Sveiki, jūs Hunter žiūrovai, su jumis aš šį kartą jau su vardu Rokas Duda, su manimi Laurynas Rimavičius. Labą dieną visiems. Malonu turėti tokį svečią čia studijoje Pulsas. Ačiū tarp kitko Pulsui už šį nuostabų garsą. Ir šių metų Lietuvos žiemos disc golfo čempionatas vyksta Pušyno parke. Turim litkardą iš 4 žmonių, iš kurių 2 netgi yra Latvijai. Išaušo ilgai lauktas žiemos rytas, sezono atidarimas, turim top 10. Pirmoji vietoj Minugos Pošis su minus 8, antroji Rainers Balodis minus 2, Edgar Solutis minus 2 ir Juris Sinkevičius minus 1. Nu, matome Mindaugą Pošį, lyderį šių varžybų, litkardo žaidėją. Rainers Balodis, mūsų svečias iš Nine Hill'o, Latvijos. Žinomas kaip Latvijos žvaigždė. Pažiūrėsim, ką jisai parodys šiandieną. Edgar Saulitz. Apie jį niekas nežinojo, bet jisai litkardė Lietuvos čempionato. Naujokas Lietuvoje. Ir Deividas Talmakas iš Gargždų disc golfo klubo atvykęs. Labai smagu. Jo, naujas Disc City atstovas. Pirmas krepšys, pradžia nuo tikrai sudėtingo hašio, metimas iš aukštai. Čia Mindaugas Pošis metė nesaugiai, bandė žaisti į krepšį. O, geras kipas nuo vandens, saugus diskas. O, mes matome čia dabar, kaip tą krepšį galima saugiai žaisti. Atviru metimu kažkur, tai apie 60-70 metrų. Pasaulį 25 pagal reitingą Balodis, Latvijos atstovas, atakuoja krepšį. Pagal Matrix, ar ne? Jo, gan sėkmingai, gavus. Žiūrėk, naleido, gerai, eina savo. Čia tokią šiaigį norėčiau mesti. Deividas Talmokas irgi matosi atakuoja, litkardas visi žaidžia tikrai agresyviai. Kaip sudėsime tiem reikalai. Edgar approaches. Puikus. Saugus 3, kaip ten. Deivido diskas pirmas nulūžo pametimo pirmo. Bet man desimetimas superinis. O Mindaugas turi problemų. Kuoja per mišką. Mišu, kad būgis grėsia. Saugus būgis. Jo, nu čia tokia situacija buvo, kad labai sudėtinga viešą daugiau spausti. Va taip va, atstovauja save Rainers. Būtent pirmam kašį iš tokią atstumą atsidaryti varžybų finale, taip nu, reikia turėti gerą psichologinį pasirašymą. Geras impulsas, kaip sakant, kitiem krepšiem. Plius dar plus kitų vėdėjų. Atleiskit, Davido nenufilmavau parą, bet par 3. Saugus iš metro. Antras krepšius. Įdomus. Neturi patirties su tokiais. Rainers meta atvirą. Suskipų žemę. Skipas gal kiek mažokas. Bet visai čia jau 8 metriukai. Atgars tą patį bandą, bet per aukštai išmetas. Kiek stabilus disko krepšius. Kiek mažo klaida lemia. Krepčiai. Deividas metu su puturiu metą. Geras disko pasirinkimas, tai galbiškai nuvizokų išmestas diskas. O, taip, Mindaugėlis. Idealus metimas. Idealus, bet geras puturis. 6-7 metrų į krepčią. Žemė iš tikrųjų kieta ir skipai belia kokie, tai reikia pasiskaičiuoti. Deividas, bet spinotų. Techniškas užbaigimas. Pabūgio birdis. Jojojoj, berniukas. Balonis. Rainerį atvirkščiai. Skubėjo biškį. Jaudulys daro savo vis tiek. Pirmi krepšiai, litkardas.
filmuoja, čia matosi paparaciją, bėgioja aplink tą krepšį, kaip išpratėjo, matosi ir jiem biškį įtampą tvyro darbę. Trečias krepšys, 107 metrai, Mindaugas pirmas pradeda, uždaro metimo, su stabiliu disku, trumpokas biškį. Krepšys yra saloje, kurią supa upė, kaip matot. Čia saugus, ne? Jo, čia saugus. Nes čia bala, jo, čia nevandu. Raineris plačiai, bet irgi matosi biškį. Ne per plačiausiai. Labai panašiai. Simeta. Čia šitą krepšį iš savo patirties, galiu pasakyti, reikia žaisti plačiai ir vos netokiu spyhizeriu. Jo, čia ant krašto kampo. Ant krašto nusileido. Deividas. Deividas vėlgi neištraukė taip plačiai. Visi ir... per siaurai šį kartą kažkaip tai sudalyvavo šitam krepšį. Daugas saugiai matosi, pasideda prie krepšio, netakoja, nes galiu likti dar ten už 12 metrų už krepšio. Deividas Talmokas taipogi, seka Mindaugo pavyzdžių. Aha, Raineris atakavo. Pasisekė. Nu, kaip nepasisekė, bet galėjo baigti ir blogiau. Bum, Edgaras. Birdis. Geriausias nusimetimas pirmo vienu žodžiu ir gali drąsiai tai atakuoti, jau nebaisu, plus kad šlaitai tą pusę nėra, kuris atakavo, tai matosi teisingas, gerai pastatytas šitas pusė, tai dėl to ir birdis. Spėjai birdį pasimtoj traso ir labai sudėtinga, ar ne? Nepasakyčiau tai, bet reikia nepabijoti plačiau žaisti biškį. Mhm. Nu, šaunus metimas, lieka diskas 14-15 metrų į krepšį kairėje. Taip, toliau Mindaugas. Matom, metimas geras, tikėtinas birdis. Jo, čia kokie 6 metrai liko gal iki krepšio 7. Čia dabar naują trasą matom ketvirtą, kuri yra tipadas paliktas ten pat, bet krepšys nutrauktas toliau. Vo, kokį įdomų metimą matom. Iš balodžio. Kaip pavadinti šitą metimą? Žinau, aš net nepasakysiu, čia gal kažkoks tais panašus į atvirą rolą ir kažkoks tai nežinau. Aha. Deividas metė biškį. Kaip pagavo. Per plačiai medis sugavo. Raineris atakuoja. Jo, nemažas atstumas čia buvo, 14-15 metrų. Deividui panašiai gal net toliau, ar ne? Jo, Deivido čia toksai nedėkingai apačia, kad viskas nukikino nuo medžio. Net netakuoja. Saugiai. Šiandien gan saugiai atgaro žaidžia. Atsakingas Mindaugas. Geras birdžiukas. Netakuoja, paprasčiausiai gal Saulytis nežino rezultatą, kad su balodžiu paminus 3 ir vis tiek jaunas perspektyvus žaidėjas negali sau leisti padaryti klaidų, jeigu jau pirmą metimą nedasimetė gerą metimą. Mhm. Penktas krepšiukas, labai status šlaitas, sudėtinga buvo filmuoti. Ar patys pamatysit, Mindaugas uždaro Anheizerį. Pagavo medžius kažkokius, bet visai sėkmingai. Aš pas asmeniškai irgi žaidžiau tą krepšį atvirų metimų. Ganėtinai sudėtingas krepšys, nes nepaskaičiuosi, kur diskas pasieks medį ir liks atsitrenkęs gulėti. Mežinio trūksta. Nes va matosi, visi ten kažkur link krepšio krentantis diskai būna pagauti medžių. Vos ne vienas medis visus sugaudė. Anheizerio metimas. Ir diskas išsitiesinė nulūžo kairį. Jo, kiek per plačiai, gal mažai to Anheizerio Deividas dabar turi sudėtingą situaciją. Kažkur ten aidas mest. O, pralenda sėkmingai. Vienas nesakymas.
Čia ta krepšė irgi iš tokio atstumo nelabai kas atakuoja, nes apačioj šlaitelis lengvas yra, kur diskai mėgsta pasirolinti. Nu, principio kaip dabar. Pranašavai. Nu, čia toks po metu saugiai, bet gal netyčiai pataikius. Nu, bet va čia tas krepšys labai charakteringas, jeigu tu kartu tik jaunasi, labai geras. Aš su Raineriu Balodžiu teko man šitam čempionate žaisti antrą ratą. Tai pats įsitikinau savo akim, kad tas berniukas turi neblogą, net ne tai, kad neblogą, o super gerą 10 metrų putą. Šeštas krepšys su Mando. Mindaugas Pošius pirmas metą. Kiek per plačiai. Matosi kažkur atsitinti į medį. Čia tą didį medį reikia apeitą, ne? Kur aš stovu prie jo? Ne, čia jį reikia kaip tik, va taip, va geras labai metimas čia superinis. Čia va gaunasi jo Mando apėjo diskas ir trenkiasi žemė. Irgi geras matosi. Tokas gal tik kiek. Skipas puikus. Jo, čia, bet irgi dar nėra labai paprasta, ten kokio 7-8 metrų lygo. Deividas. Suvalgė šaką. Jo, čia nežinau, negaliu komentuoti, nesimato Mando tą medžią, bet likti saugus buvo Deividas. Mindaugas saugiai bandė desimesti. O, Deividai irgi saugus. Geras desimetimas, neatakavo Deividas, sunku situaciją būtų atakuoti. Mindaugas tvarkingai po kol kas renka savo 7-8 metrų. Oi, oi, oi. Tokie demoralizuoja tokie. Va, virdžia. Para. Septintas krepšys pušinė, va čia yra toksai vienas iš sudėtingiausių mano akim žiūrint krepšių. Siauras takelis. Atvirų metimų, gan saugiai. Traineris, matas, bijoja nusukti kairę. Čia jau reikia savo mintysę susidėlioti, kaip tu nori tą krepšį žaisti, ar bandyti atakuoti ir rizikuoti, ar žaisti saugiai, pasiimti tą, dar ne patį lengviausią parą. Mindaugas. Tiesi, šalma. Tiesus, geras metimas. Na, matas, Litkardas visi turi neblogą pastatytą atvirą metimą. Nusimeta didelę dalį distancijos ir žaidžia saugiai tą krepšį. Jo, čia aš irgi sumatęs, kad katrolas gaunasi katrolas ir nuvažiuoja diskas netikėtai į kairę pusę. Super, Deividas nusimeta. O, čia yra reikalų dabar biškai. Per giliai lindo Raineris. Ir atstumas labai didelis. Nuo kalno. Jo, bet pasi... For strong man, no problem. Pasi nėra problemų su desimetimu. O čia biški problemų gali būti, nes per aukštas nauzapas mažai spina. Atgar saugiai, bet čia taip įdomiai pasirinko. Nu jo, čia galėsiu žaisti biški netaip agresyviai. Mindaugas kaip visuomet susikaupęs. Su savo kutais, super. Stebiuosi Mindaugų, kaip jisai koncentruotai, jokių bereikalingų judesių, nieko atakuoja visame tik krepšį. Matosi, tam skyrė tikrai nemažai laiko ir darbo. Aštuntas krepšys, mano akimis jisai vienas iš lengviausių birdinių krepšių. Nes par 4. Taip. Par 3. Kitas reikalas. Jo, bet čia yra kitos plonybės, kad turėtų pirmų metimų nelikti va čia, kur liko Balodis. Pirmų metimų... Kaip nedaryti. Jo, pirmų metimų bent jau turi praeiti tą vadinamą tokį kolidorių. Ir atsidurti... O, Mindaugas gal biški per giliai čia, kai į dešinę numušę nuo medžio. Jo, bet tikrai gera pozicija, tak pat ten biržia. Nu, čia irgi biškai per giliai, bet viskas tvarko. Visumoji tikrai neblogi metimai. Deividas, superinis.
Rainers atvira, tiesi kažkaip. Jo, nu tai jis surado greičiausiai kolidorių link krepšio. Atvirų metimų geriau gali paskaičiuoti metimo savo trajektoriją. Mindaugas čia dažniausiai būna biški netaip patogu atsistoti, nes čia tokia kaip makliošia kažkokia visuomet būna. Uždaru metimu. Neblogas metimas, lyg į krepšį 4-5 metrai. Linkai, bet sėkmingai. Jau, kaip ir Mindaugo diskai šonė vienas kito principė. Gal biškį toliau 7-6 metrai. Deivido pirmas geriausias metimas, antru atviru. Labai neblogas irgi metimas. Nu, biški su desimetimu problemas buvo, todėl ir turėjo didelį atstumą iki krepšio. Edgaras po praeitą pūtą tikriausiai. Dar negali. Atsigaut. Deividas Talmokas. Pup. Geras išpildymas. Birdis. Mindaugas Pošė. Birdis. Ir jau minus 10 nuo artimiausio varžovo nutolo stipriai. Edgaras Paras. Nu va, ką, priartėjom prie 9 krepšio, pačio tokio nedėkingiausio. Reikalaujančio gan techniško metimo. Mindaugas šiek tiek per siaurą išmetė metimą. Deividas Talmokas taipogi per siaurą pagavo medį. Raineris pasirinko putint, tikriausiai ne puterio. Bet matom ir tokį dabar sprendimą, kad galima nuo tipado net ir džem putinti. Aukštas metimas labai pamėdės. Čia tas krepšys reikalauja vos ne atakuoti į apačią žemį. Skipas vanduo. Nu, o čia pats blogiausias scenarijus, kas tai gali būti. Pirmą blogą pasidarai, antrą į vandenį metai. Deividas plačiai. Taip, pogi vandenį liko. Prie pat vandenėlio. Ai, bet kitoje iš pusėje tai irgi nesaugu, čia irgi yra obi. Čia Edgaras visiems pagadino statistiką. Nu, Mindaugas jau sugebės saugiai sužaisti. Ei, koks nesėkmingas. Man atvirai pasakius, lygiai taip pat nuo tų šaknų atsistojo diskas, kipas į vandenį, nors aš buvau lygiai tokia pažiūrė situacija, kaip, o dieve. Dviguba nesėkmė Davidui, užbaigt front nine'ą taip, neskaniai. Raineris turi savo triuką, pasišildyt ranką po rūbais. Po rūbais. Jo, nes ganėtinai buvo rytas nešiltas, reikėjo biškį randuoti rankai priprasti. Grandinės išspjovė ir augiai. Ir diskas plaukė. Nu, va čia va tas krepšys irgi jau čia reikia savo galvoj susidėlioti, kaip tą krepšį žaisti, bugis. Mano supratimą. Bugis. Rainers bugis. Deividas. Dvigubas bugis. Tai va toks va mūsų front nine'as. Top 3 nesikeičia. Mindaugas pirmas, Rainers antras, Edgaras trečias. O Deividas nusileidžia į 7 poziciją. 4 kyla Jūris Sinkevičius. Matom, Mindaugas gan stipriai atsiplėšęs nuo artimiausio konkurento. Dėl antros trečios vietos vyksta arši kova.